Antrą Kalėdų dieną per TV3 geri dalykai nesibaigia. Patogiai įsitaisykim, šiltai apsiklokim ir tęskime šventę. Juk kiekvienas žmogus, kaip ir Mikė Pūkuotukas, nori vis daugiau ir daugiau džiaugsmo. Tad sėskime į draugiškųjų haskių traukiamas roges ir pasileiskime į ledo šalį, kur mūsų jau lauks nuostabioji Elza ir linksmasis besmegenis Olafas.